Robertai, su pergalė, apie rungtynės, papasakau šiek tiek. Žinom, buvo sunku nusiteikti šitą, bet atėjom ir pamatėm tiek žmonių, kurie vis dėlto mus tik palaiko, kad ir kaip mes būtumėm pasišiukšlinėjom. Tas, manau, motyvavo. Aišku, nebuvo varžybos gražiausios, bet džiaugiuos, kad mes jas išlošėm ir taip užbaigėm bent jau pergalę čempionatą. Pradžia labai klampi buvo, sakykim, tos klaidos, kas ten buvo atsitikę? Žinot, vis tiek, manau, tiek jiem, tiek mums sudėtinga varžybos, kurios nieko visiškai nelėmė. Aišku, tas šiek tiek buvom primygę gal tokie, bet tikrai nebuvo, kad nenorėjom išruošti ar nesistengėm, ar jau visi namo išvažinėjo. Sunkiai pradėjom, bet tai ne pirmas varžybos, kai mes tai pradėjome. Džiaugiuosi, kad paskui visi važiavo. Dabar jau galite apibendrinti visą Europos čempionatą. Jeigu ne viena nesėkmė, tai galbūt ir nieko vis tiek. Manau, norėtumėm šiandien kovoti, bent dėl kažkokios, rytoj tiksliau dėl medalių. Bet pasakyti. Ne kiekvienais metais tas medalis duotas, visos komandos stiprios, visos nori išlošti. Gaila, kad tą lietuviam šventę šiek tiek apkartinom, bet tikiu, kad ir žinau, kad jie mus palaiko ir kiekvienais metais ateina nauja rinktinė, nauji čempionatai ir tikiuosi, kad dar daug pergalių medalių. Sutinku, kad finale bus stipriausios šio čempionato komandos. Na, žinot, manau, kad bent jau dėl pirmų trijų medalių, kurių lošia komandos, jos yra stipriausios. Tiek rusai, tiek prancūzai, jos apylygės. Nemanau, kad ir mes prastesni, bet žinau, kaip sakau, susiklosto taip, kaip susiklosto. Ir iš dalies ispanai, manau, stipriausi, o tenais jau kitos trys gal apylygės.